Labadiena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individualus runų magijos ritualas tam, kad būtų sunaikintas bet koks negatyvas, bet kokios negatyvios įtakos. Ir už tai yra atsakingos dvi pirmosios runos runų visoje kombinacijoje – Hagalazi ir Tchurisaz. Tai yra kaip griūtis negatyvo ir Toro kūjis jums įduodamas kaip ginklas gintis nuo negatyvo. Taip pat runa Isa toje kombinacijoje yra dar kaip ir negatyvo užšaldimas. Tai yra keli smūgiai negatyvui. Toliau yra runų formulėje įdėta runa Dagas, kuri apverčia situaciją. Ką tai reiškia? Kartu įsukimbo į kombinuotą solar, apverčia situaciją į sėkmingą pusę. Ir pabaigoje runa Algiz yra atsakinga už apsaugą, kad toliau jokios negatyvios įtakos ateityje nebegalėtų jūsų pasiekti. Taigi ritualas yra tam, kad sektųsi įvairiose srityse, pavyzdžiui, bendravime, veikloje, kad būtų daromi teisingi sprendimai, susitarimai ir sutikti žmonės veiktų tik pozityviai, kad sėkmė didesnė lydėtų jus. Taigi ritualas veiks iki 3 metų, teikdamas jums pagalbą. Runos veiks pagal sudarytą formulę, pagal jūsų užprašymą ir užmanimą. Taip pat ir šis video yra įrašomas tam, kad jūs matytumėte, kad ritualas atliekamas pagal jūsų prašymą, užmanimą ir pageidavimą. Ritualas veiks nekenkdamas nei man, nei jums, nei kitiems geros valios žmonėms. Kai gausite šitą video, ritualas jau bus visiškai pilnai atliktas ir pradėjęs savo darbą. Baigdama apkabinu, dėkoju Odinui. Visko įrašinėti negaliu, nes tai slaptos ezoterinės žinios. Taigi būkit laiminga. Ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.